(18:30) ir sekmadienio žinių metas jūsų dėmesiu. Su jumis aš Donata Vaiciekiūtė, o dabar apie įvykius trumpai. Lietuva renka prezidentą. Nuo ankstaus ryto tautiečiai plūsta rinkiminės apylinkės. Tai užsistovėjęs tas vanduo truputėlį, kad sujudėtų. Balsą atiduoti atėjo ir buvusi prezidentė Dalia Grybauskaitė. Moteris ir vyras. Už geriausią. Mažeikiuose provokacija, tarp kandidatų plakatų įklijuotas ir Putino atvaizdas. Lietuvos atstovas Eurovizijoje Sylvester Belt užėmė 14 vietą ir jau sugrįžo namo. Oro uoste atlikėją pasitiko būrys gerbėjų. O Eurovizijos nugalėtojų tapo šveicaras. Galingas sprogimas Belgorodo daugiabutyje, 10 aukų ir sužeistųjų. Rusija kaltina Ukrainą, o ši atšauna, kad tai pačių rusų provokacija. O Charkivo srityje ir toliau verda intensyvūs mūšiai, okupantai perima vis daugiau gyvenviečių. Varšuvoje dangų užtemdė juodi dūmų debesys, gaisras kilo didžiuliame prekybos centre. Per 20 metų narystės Europos Sąjungoje Lietuva gavo 80 milijardų eurų. Padalinus kiekvienam lietuviui išeitų po 30 000. Nuvažiuokite į Baltarusiją, į Rusiją, į tą pusę. Pamatysite, kas būtų Lietuvoje, jeigu nebūtų Europos Sąjungos. Elektroninis lietuviškų vaistų receptas jau veikia ir kaimynėse Latvijoje bei Lenkijoje. Lietuviai džiaugiasi, svečiose šalyse dar ir pigesnių vaistų nusiperka. Nuo skausmo vaistai per pusę pigiau. Sukčių išmanumų ribų nėra, kopijuoja elektroninių parduotuvių svetaines ir apgaudinėja žmonės. Sukuria Facebooko puslapius beveik identiškus kaip parduotuvių ir taip bando apgauti žmonės. Rusnės salą puola varnos, rusniškiai nebežino, kaip su jomis kovoti. Bandė karpė, šakas, darė visokius velnius. Neiškraustysi. Miestus ir namus niokojantys potviniai Brazilijoje, žmonės palieka savo namus, o kai kurie palieka ir augintinius. Laimė atsiranda, kas gelbėja ir juos. Lietuva nuo ryto renka prezidentą. 18 valandos duomenimis rinkimuose jau balsavo daugiau nei 53% rinkėjų. Tai keliais procentais daugiau nei per 2019 metų prezidento rinkimus. Prie rinkimų apylinkių nutyso eilės, aktyviausiai balsuoja Kuršių Nerijos ir Birštono gyventojai. Rinkėjai vardyja, kad iš naujojo prezidento tikisi didelių permainų. Vieni balsuoja dėl kandidatų vertybių ir patirties, kitiems svarbus naujojo prezidento charakteris ir asmenybė. O incidentų ir provokacijų neišvengta. Mažeikiuose provokatoriai pakabino Rusijos diktatoriaus Putino plakatą. Nuo 8 valandos ryto, kai tik duris atvėrė rinkimų apylinkės, gyventojai skuba atiduoti balsą prezidento rinkimuose. Čia sostinės Naujosios Vilnios rajone iki 11 valandos ryto balsavo mažiau nei 10% rinkėjų. Bet situacija gali greitai pasikeisti, nes šioje rinkimų apylinkėje balsuos vienas kandidatų. Kadangi aš jau balsavau, tai artimiausiu metu laukiam pasirodant prezidento Gitano